Na, kaip jie rizikavo su Granto mūsų tolimais metimais, mes kažkiek rizikavom su Satono tritaškiais ir nes nepasakyčiau, kad susiginim gerai. Tie tritaškiai turbūt vis tiek yra mūsų jau taktikos dalis, mes leidžiam jiems tritaškius, bet gal ne visai laisvus, bet kažkokio podriblingo. O šiaip tai, na, nepasakyčiau, kad susitvarkėmis šiandien buvo vienas iš jų geriausių žaidėjų. Ypatingai tie taškai iš pokrepšio dėl to. Po pirmojo rato Neptūnas pirmoje vietoje, kaip vertinate rezultatą, akivaizdu, kad geras ir kur matote, kad komanda galėtų gerinti dar žaidimą? Tikrai, žaidimas mūsų nėra tobulas, bet yra gera, kovinga darbinė atmosfera. Po pirmo rato nėra ko vertinti. Galima žaisti gerai pirmą ratą, bet po to trys blogai ir nepatekti play-offus arba iškristi atkrintamųjų pirmam rate, taip kad be abejo, neliūdim, bet yra dalykų, kur tobulėti ir geros emocijos, geros pergalės stumia į priekį. Labas vakaras, sveikinimai Neptūnui su pergale. Manau, tokiose rungtynėse, kai žaidi, yra be galo svarbu, kokį tu toną nuo pradžios rungtynių tu duodi priešininkui, ypač kai žaidi namuose. Taip, mūsų ta pirma pusė, taip, tikrai galima pavadinti labai nenusisekusią, nes padaryti tiek klaidų, tiek blogų sprendimų, tai buvo tikrai... Davim jiem galimybės pelnyti lengvus taškus ir greitam puolime ir lengvus tritaškius iš karto ankstyvam žaidime, ką labai akcentavom, kad ką norim daug maž kontroliuoti ir labai svarbu yra tas ankstyvas jų žaidimas, nes jie yra labai pavojingi tame. Taip patys padarydami tų 13-14 klaidų automatiškai atidavim šitą. Po to jie yra patyrusi komanda ir gerai kontroliavo jo tą savo skirtumą susikrauti. Vėl, nu, keletas gal tokių situacijų buvo, kur galėjome perimti kamuolį, neperėmėme, vėl pritrūko vieno žingsnio, greitesnio to sprendimo, vėl, na, vėl, sprendimai. Viskas krepšinyje yra paprasta, sprendimai. Padarėme baudų, gal kur nereikėjo dar daryti, kantriai gintis gal reikėjo. Nepavyko sulaikyti Džerai Granto, kodėl jūsų? Todėl, kad buvom per pasyvus. Mūsų dideli žmonės buvo per pasyvus, tą ir kalbėjome pirmoj pusėje. Jisai kamulį gaudavo per žemai, o mes visą laiką stovėjom už nugaros. Ir pirmoj pusėje ir minučių metu ir anksta akcentavom tą, kad privalom žaisti žymiai agresyviau. Ir žaidėjai, kurie perimetrai, irgi privalo būti žymiai agresyvesni su pagalbom, aktyvesni. Tai. Treneris rungtynės pradėjo nuo suolo, buvo planas ar kažkaip tai taikytis apie konkrečios situacijos? Taip planavom pradėti, irgi Krisas nėra iki galo sveikas dar, taip, galima pasakyti iš vis tas klausimas, ar jisai žais buvo po klaustuku prieš rungtynės. Daug kalbėti apie tai jūsų garsiją kelionę iš Kalnijos, kiek galima, galbūt, žinau, teisinti šitą duomų žaidimą būtent tiems įvykiams? Čia neteisinti reikia nieką, faktas, kad tai nepadeda. Niekam tai nepadeda, nei pasirengimui, nei fiziniai būklei. Krisas Greimeris nepataikė nei vieno metimo iš šešių, apskritai minusinis naudingumas, galima sakyti, kad tai yra nuovargio ir tos traumelės, miksas kažkoks. Nu, paskutinėse rungtynėse vėl jisai ten truputį ten koja suvaikščiojo, vėl tai, nu, kaip sakau, vis nepavyksta iki galo išsigydyti ir čia, manau, yra tokia mum problema, kad, nu, žaidžiame ne iki galo išsigydę, tai, nu, čia reikia. Duosime keletą dienų laisvų, žiūrėsim kokią situaciją, kad daktarai pasakys. Teoriškai jūs galėjote prašyti nukeltų rungtynės į rytojų, bet vis tik sutiko žaisti šiandien. Ar galima sakyti, kad tai buvo toks sprendimas priimtas dėl sudėtingo kito savaitės tvarkaraščio, kadangi antradienį siūlo, kad yra įmanoma? Ir dėl to. Ar bus aklausimas? Ar po trečiajame rungtynėje turėjote kažkokią treniruotę, bet ar ten galbūt treniruotės? Ne, kad ketvirtadienį praleidom oro uoste visą dieną, o vakar nuo 6 ryto iki pirmos
šio ryto praleidom kelionėje. Tai, kad nebuvo tokios galimybės paprasčiausiai.